Užklotų pilką žemę, kad šaltis ant langų nutapytų neįtikėtino grožio paveikslus, į kurio žiūrit atgimtų grožio pajautimas, kad vaikščiodama tarp baltutėlių šerkšnotų medžių pajaučiu tą mistišką artėjančios laimės akimirkos nuojautą. Laukiu to ypatingo baltumo, baltas dangus, balta žemė, baltas oras, baltos mintys ir jausmai, laukiu žiemos. Lyg tuščio balto popieriaus lapo, kuriame baltų rašalų pradėsiu rašyti naują baltą savo gyvenimo scenarijų. Jame būtinai bus meilė, tikėjimas, viltis ir svajonės. Argi nenuostabu, kad kasmet atkeliauja žiema? Artėja, kad neapsakomai lauki žiemos. Tik jinai gali padaryti, kad viskas atrodytų kaip pasakoj. Sniego pusnis, besišypsantis besmaigeliai, čiuožiančių nuo kalnelių vaikų juoktis. Pačios smagiausios žiemos linksmybės, kurie draugų būna tik tai žiemą. Ir joks šaltis tada nebaisus, nes kai žiemą šalta, žmonės vieni kitus sušildo. Artėja kalėdos, stebuklų metas. Pats žodis stebuklas sako, kad tai kažkas, ko nėra kasdieninėme gyvenime, kas turi nustebinti. Štai vaikystė buvo tikras stebuklų metas. Kalėdų senelis buvo tikrų tikriausias. Tikėjau, kad jis nusileidžia į namus per kaminą. O dovanos, jos buvo tos, kurių prašiau laiške. Dabar jau žinau, kad tai graži vaikystės pasaka. Gaila, kad iš kalėdų išaugoma. Bet gal stebuklai būna ne tik vaikystėje, ne tik per kalėdas. Klausiu savęs, ar dar tikiu stebuklais? Ar mane gali kažkas labai nustebinti? Turbūt taip, paprastas tikras žmogiškumas man jau yra stebuklas. Nesavanaudiškumu, gerumu, nuoširdumu besiremiantys žmonių santykiai man taip pat jau stebuklas. Nes tai tampa reta, per reta, kad taptų įprasta ir nestebintų. Jei dabar prašyčiau savo vaikystės kalėdų seneliui laišką, paprašyčiau jo padovanoti didelį maišą gerumo, kad galėčiau išdalinti žmonėms, kurie jo nebeturi. Ko dar? Nuo širdumo ir paprastumo, kad primintų visi mes esame tokie pas žmonės. Ir nesvarbu, ar tu turtingesnis, ar gražesnis, ar įtakingesnis, pirmiausia, tu žmogus. Dar paprašyčiau įdėti vilties ir tikėjimo, jo taip reikia daugeliu. O sau? Sau paprašyčiau šiek tiek dėkingumo, kad kiekvieną rytą pramerkus akis, pajaučiu nuo širdų dėkingumo už tai, kad galiu gyventi dar vieną nuostabią savo gyvenimo dieną. O gal įvyks stebuklas ir mano norai bus išgirsti? Ir kažkas, nors vienas žmogus, taps geresnis, kažkas gaus viltį ir tikėjimą, kad pavyks įveikti gyvenimo negandas. Gal reikia tikėti? Sako, kad tikėjimas daro stebuklus. Artėja kalėdos, kupinos paslapčių ir stebuklų metas. Visi kažkodėl tampa geresni, paprastesni, aplinkui daugiau šypsenų, juoko. Argi tai ne stebuklas? Kaip gera visiems kartu ruošti šventėms. Puošiame eglutę, tvarkome namus, kurie pakvimpa mūsų rankomis paruoštų imbierinių sausainių kvapu. O šventą kūčių vakarą, susėdus visiems prie šventinio stalo, šalia matyti pačius brangiausius žmonės. Argi ne stebuklas, kai parašai laišką kalėdų senelį, su prašymu gauti geidžiamą dovaną, o kalėdų rytą atsikėlus po eglutę, randi būtent tai, ko ir prašai. Širdelė pasidaro taip gera, gera. Kaip norisi, kad vaikų širdelėse visada būtų gera, ramu ir šilta. Bet juk tai būna tik pasakose. Gal pasieksi man pasaką? Žinoma, keliaukime į pasaką. Atėjo žiema, apsidairė, ar visi jos laukia? Apsidairiusi žemė sustingdė, ant upių ir ežerų ledo tiltus nutėsė,
viską baltai sniego patalais apklojo. Stūkso miškai ir sodai sustingė, visi žiemos miega, miega, visur tylu. Tik retkarčiais šiauriui per daug siausti pradėjus, miškas atsidūsta, sumurma, kad ramiai mėgoti neduoda. Miega žiemos miega ne tik miškas, bet ir žvėreliai. Miega ir artėjančias gražiausias žiemos šventes sapnuoja. Kaip negali kiškelis užmigti, vis te ramios mintys jį kankino. Ar aš tikrai buvau geras visus metus? Net nežinau, kad aš geras buvau, kada blogas. Ar esu vertas gauti dovanų? Aha, prisiminti viską nėra taip jau lengva. Kankinosi kiškelis pūkis, kankinosi ir pagaliau pats sau nutarė. Prieš kalėdas reikia atlikti visus gerus darbus ir taip atsipirkti už visus metus. Puola plauti indus, perpošė glūtę, eina kasti sniego. Pavargęs ryštingai nusprendžia, kad reikėtų kalėdų seneliui pačiam tiesiai šviesiai pasakyti, kad jis tikrai buvo geras ir nusipelnė dovanų. Na va, kalėdoms pasiruošiau. Net kailiuką iš pilko į baltą pakeičiau. Tik ar pavyks sulaukti kalėdų senelio, juk jis vaikšto taip tyliai. Nežinau, niekas jo, niekad nematome jo, tik dovanėlės rytai susirandame po eglutę. Oi, kas čia vyksta? Žvaigždutė nukrito tiesiai ant mano žibinto ir jisai pats šviečia. Oi, koks stebuklas! Aš turiu stebuklingą žibintą. Va dabar tai aš nesėdėsiu ir nelauksiu, eisiu. Laikas veikti, einu pats ieškoti kalėdų senelio. O žibintas man kelią parodys, parodys kelią, einu. Čia ieškau.
Klaidžioja po mišką, ieškodamas kalėdų senelio. Žmonių namuose šiltai įsitaisęs prie žydinio, sočiai pavalgęs nuduriavo katinas kukulis. Down, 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 down
žiūrėti, kaip žmonės ruošiasi kalėdom. Žuvytė kepa, silkutė doruoja, maisto man tikrai užteks, mur. Bet katinaška vaslė jaučiu, kad kažko man čia dar trūksta. I ko čia man trūksta, nu ko? Ogi taigi dovanų, o per kalėdas dovanas atneša kalėdų senelis. Miau, o jeigu aš jo nepamatysiu, jisai gi tyliai vaikšto, per kaminą įlipa, na jau ne, aš nelauksiu, kol jis ateis, einu pats paieškosiu. Vos tik kukulis peržengia namų slenkstį, ogi žiūri, kad kažkokia neįprasta šviesa spindi. Nagi, kasgi čia, nebe pats kalėdų senelis. Tu kas? O tu kas? Aš zūkis puikis gyvenu miške, ieškau kalėdų senelio, matai, turiu stebuklingą žipintą, jisai mane čia ir atvedė. O geras, o aš katinas kukulis, niau. Gyvenu žmonių namuose ir taip pat ieškau kalėdų senelio. Tai ieškokime draugę, bet pala. Mane žibintas tai atvedė iki čia. Vadinasi, ir kalėdų senelis kažkur netoliese yra. Matau, jisai laukia kažko ypatingo. Gal dainos? Nu, tu teisos, ir padainuokime. Balčiausia, į kokią gali, tai gerai.
Aš jau čia, mažieji mano bičiuliai, aš jau čia. Kiškeli, tavo stebuklingas žibintas ir man kelią parodė. Jūs tokie šaunus, visus metus aš jūs stebėjau ir žinote, labai norėčiau, kad ateinančiais metais jūs būtumėte mano padėjėjais, leisčiau nykštukams pailsėti, ar sutiktumėte? O žinoma, žinoma, ačiū senelį. Jau manau, kad bus smagu. Gerai, senelį, sutinku. Na ir šaunuoliai, ačiū jums. O dabar pažiūrėkite, mes čia ne vieni. Va, kiek žmonių susirinko, mažų ir didelių, visi draugė. Padovanokime vieni kitiems šventinę nuotaiką. O kas mums dar gali ją suteikti? Švytinti eglutę, juk jinai pagrindinis artėjančių švenčių simbolius. Išiepkime eglutę visi, lai jinai džiugina mūsų širdis per visą šventinį laikotarį. Taigi visi kartu. Viens, du, trys, keturi, jau eglutė švies turi! Nemaniau, kad galiu savo jausmą suprast, už debesų sniego šalį surast. Neturiu išeities, tik stebuklais tikėt, po bimiegas nakties visą dieną skubėt. Surasiu tave, baltas vaigia už lango, meilės jėgas susprogdins mano dau. Ir nubėgsim tolyn per mažiausias salėjas. Guys.
O dabar į sceną norėčiau pakviesti svarbiausią seniūnijoj žmogų. O kas svarbiausia žmogus seniūnijoj? Seniūnė, kuri pristatys atvažiavusius svečius. O kiek ponių, ponaičių privažiavę gražių, jaunų ir pagyvenusių. Ką turiu daryti? Pagal scenarijų, ką turiu daryti? Labas vakaras, mėlyjei. Smagu jūs matyti čia, Onuškyje. Noriu išvardinti dalyvaujančius svečius mūsų, mūsų aplankysius, tai Seimo narė Edita Rudelienė, Seimo narys Kęstutis Vilkauskas, rajono meras Andrius Šutevičius, kad ko nors nepamirščiau, administracijos direktorius pavaduotojai Dovilė Daldaitė, tarybos narė Inesa Židonytė, tarybos narys Antan... Oi, kaimynas mūsų, Antanas Nedzinskas. Ir daug, daug garbių svečių norėčiau pakviesti sceną Seimo narį Editą Rudelienę, Seimo narį Kęstutį Vilkauską, rajono merą Andrių Šutevičių tarti pasveikinimo žodžius mums visiems. Tai prašom. Labą vakarą, brangus anuškiečiai ir svečiai. Taip smagu, čia ant scenos kalėdų senelis taip kamputį pasislėpęs, bet jau matau ir ateinantis metai tie kiškio ir katino taip pat čia su jumis kartu. Bet žinot, dabar toks laikas, kada daug susikaupimo, daug jaukumo, daug širdyje gerumo, artėja pačios gražiausios metų šventės. Ir šiandien įžiebėt nuostabų simbolį, kalėdinį simbolį, kuris švies ir džiugins jūs iki pat trijų karalių čionais. Ir ko norėčiau palinkėti? Man atrodo, kad na, kiekvienam širdyje norisi šilumos, meilės, artimųjų, bendrystės, geros nuotaikos, gerų metų. Tai to ir linkiu. Žiemą turime nuostabę, šaltukas mūsų šiandien spaudžia, bet man atrodo, mūsų visus šiltos širdys sušildys vieni kitus. Tai būkit visi sveiki, laimingi ir pačių gražiausių ir mieliausių jums artėjančių švenčių. Mėly onuškiečiai, mėly svečiai, gerbiamas merė, seniūnė, tarybos nariai, gerbiama kolegė Edita. Visuomet malonu į Onuškį atvažiuoti, nes čia labai šilti, draugiški žmonės. Iš tikrųjų, jūs mokat gyventi čia taip, kaip Dievas pasakė, su meile ir pagarba vieni kitiems. Ir jūsų eglutė, nors nėra tokia jau labai mandra, bet labai jauki ir miela, taip pačiai kaip ir jūs visi. Tai aš jums linkiu ir toliau būti tokiems bendromeniškiems, kaimyniškiems, padėti vieni kitiems. Juk dabar adventas, artėja kalėdos, tas laukimas kaip tik ir yra, susikaupimas, kaupimas pačių gražiausių žodžių ir energijos, kad galėtumėt paskui atiduoti savo šeimos ir artimiesiems su artėjančiam kalėdom. O šitą maišelį, vat aš įteikiu seniūnėj, o seniūnėj jau nežinau kaip su kalėdų nykštuku dalinsi, zuikučiais. Sveiki, brangus onuškiečiai, svečiai. Šiandien susirinkote tikrai, nepasakyčiau, kad gausiai taip tiesiai šviesiai. Žinau, kad oras pakankamai žvarbus, bet aglutė žepta, manau, visus mūsų šildė, todėl galėtume truputį ir pajudėti. Tai dar kartą noriu pasakyti, sveiki onuškiečiai.
nu va, va dabar iš karto net germančia šilčiau pasidarė. Žinokit, įžiebiu turbūt ir nepaslaptis, kad ne pirmą glūtę ir dar ne vieną įžiebsiu, bet kaip tik va dabar irgi stovėjau su seniu, nekalbėjau. Pas jūs visada tikrai būna viena šilčiausio glūčių. Čia aš lyginu ir praeitais metais, ir šiais metais, bet ne glūtė šildo kraštą, o jūs šildot kraštą, jūsų nuotaiko šildo kraštą, jūsų geros didelės širdys šildo kraštą. Tai aš noriu tiesiog palinkėti, kad jos žibėtų dar šilčiau. Aš ne kartą tiek seniūniai, tiek ir įstaigos vadovom, kada pas jūs apsilankau, tiek ir klebonui sakiau, visada Jonuški važiuoju su šypsena. Nes čia pasitinka šilti, šviesių veidų žmonės. Jūs esat ypatingas kraštas ir turit ypatingai didelę širdį. Tai, kad įžiebėm eglę, dabar tikiuosi pajudėsim visi, turim nuostabių kiškučių, kurie tikriausiai užves visą aikštę. Ir norėčiau, aišku, prie progos palinkėti jum gražių, jaukių, šiltų švenčių. Švenčių esmė ne dovanos. Gerumas ir buvimas vienas su kitu. Ačiū jum. Labai ačiū svečiams už gražius linkėjimus. Na, aš visiems noriu palinkėti persikelti šiai savaitei ar dviem savaitėms į kitokį gyvenimą. Į tą, kur vyrauja šypsenos, ramybė, paslaptis, jaukumas, gerumas, meilė į svajonių pasaulį. Pagyvenkime bent šias likusias savaitės svajonių pasaulyje. Ir visi, visiems linkiu gražių, jaukių, artėjančių šventų kalėdų ir žinoma, viltingų naujųjų metų. Aš tai kalėdų senelio padėjėjas. Aš bėgu pas senelį. Žinau, labai, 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 labai ačiū visiems už sveikinimus. Sakykit, žmonės, jūs nelabai sušalę. O kaip vaikučiai, džiaugitės, kad pamatėt kaip svečių ir dar kalėdų senelis irgi kaip svečias. Taip? Tai jis va čia truputėlį prabilo, o dabar iš visų bendraus tik su jumis. Su vaikučiais visais, kurie čia esate. Tai jeigu jau esate pasiruošę, išmokėte visokių ten gerų, gerų, geriausių dalykų, tai atliekite prie senelio. Galite drąsiai lipti ir su mamytėm, ir su tėveliais, vaikite, ateikite šiai sceną, taip sakant, į tą šviesą. Senelio maišas didelis, bet nebegalinis. Kas pirmas, tas gaus matomai dovanų daugiau, aš taip suprantu. Tai kas, seneli, prašom, jums mikrofonas. Sveiki, vaikučiai. O, jau patys drąsiausiai atėjo. Prašom, mergaitė, su raudona striukė. Kaip tavo vardas? O ko jis ūžia čia? Aistė. Tai ką tu eilėraštuką kokį pasakysi man? Kalėdų žvaigždelė. Nu, tai ateik toliau, nes ten ūžia tik kuo tai tie. Geroji žemelė, parodyk. Veikia. Geroji žemelė, parodyk man kelią, į baltą ir tyrą kalėdų žvaigždelę, kai niekas nemato, kai niekas negirdi, kai angelas basas ateina į širdį. Ateina į širdį, kai aš tai tyra. Kas dar nori eilėraštuką pasakyti? Reikia paklausti. Iki slovo. Ir pralaimė.
Thank you.